Sveiki visi, su jumis vėl aš juoda lietuvis. Šiandien vėl filmuojam naują vaizdo vlogą. Čia mes laiko juoktis neturim. Čia ir labai rimta, taip. Maisto šiandienai. Aš pasirinkau naują McDonald's meniu itemą. Jis vadinasi McPlantas. Ir pas mane jis jau biškai apkandžytas yra. Man tokį davė. Aš įsivaizduoju, jums buvo tuomet labai skanu, jeigu man tokį davė. Štai kaip atrodo pakuotė, kurią man davė. Čia matėsi McPlant parašyta tokia. Žalia. Jis biškai išvirto man. Tai aš jį užgersiu šiandieną, taip pat, kol mes jį valgysime. Su Vytautu mineraliniu vandeniu. Už laiką kartu, jeigu matote. Tai aš su jį užgersiu, čia 1,5 litro, man atrodo, čia vienintelis, kuris yra arti 2 litrų. Kiek suprantu, McPlantas turi būti sudarytas tik tai iš daržovių, ar kažkas tokio. Arba būti tiesiog be mėsos. Ar kažkas panašaus. Jau ko gero matė, aš jums rodžiau. Štai kaip atrodo atidarimas. Pamečiau bulką. Nu, gerai. Tai čia kaip jis atrodo laikydamas rankoje. Čia kaip atrodo be viršutinės dalies bandelės, nežinau ar matė, tai man va. Nu ką, ragaujam. Tai aš būsiu labai atviras. Čia nėra pats geriausias mėsainis, kurį aš suragavęs. Yra 110 kartų geresnių. Toks jausmas, kai aš šitą mėsainį valgiau, tiesiog valgiau pupelės. Visme padažas iš pupelių, bet toks jausmas, kad mėsa iš pupelių. Realiai gal net ir salotas yra iš pupelių. 4 balus padaže, dėl padažo skonio, bet ant kiek jo daug buvo. Buvo visai daug padažo. Blet ir vėl plaukas. Nu, mėsa 0, nes čia nėra mėsos. Salotas 3, tokios vidutiniškos, nežinau, paragaukime tik vieną salatą. Va, toks mažas gabaliukas. Tikrai icebergo salotas. Čia salotas visai tokios 4 iš 5. Tokios normalios. Tai bet bulka. Paragaujam tiesiog bulką. Gal irgi iš pupelių. Kaip čia? Toks gal... Tokia, nežinau. Gal tokia daugiau sūdyta bulka. Nežinau kaip apibūdint. Bet nebloga. Nežinau, aš visam mėsainiui, ko gero, duočiau 2 iš 5. Jis nėra... Už vieną mėsainį buvo gal 4 eurai. 4 eurai 10, jeigu neklystu. Ir man atrodo, už tai jūs galite supirkti kokius 2-3 McChickenus arba 3 tiesiog sūrainius, kurie bus žymiai skanesni. Bet jeigu jūs esate toks žmogus, kuris eina į McDonald'ą, kad pavalgyt vegetariškai, jeigu norite, tai imkit, šis mėsainis neturi jokios energijos, netgi aš jaučiuosi be energijos, pavalgys, nebuvo labai toks skanus. Tai... Kiek aš šiandien daviau? 2? Ja, tai vertinimas yra 2 iš 5. Ir žinau, aš asmeniškai, aš juoda lietuvis, aš jo nevalgyčiau. Tikrai ne. Aš geriau savo naminius virtinėlius pasidaryčiau, naminius koldūnus, kurie, ko gero, būtų brangesni, bet aš jų daugiau gaučiau. Tai va, tik tiek ir turim už šitą mėsainį. Ir už Vytautą, už Vytautą gažuotą, man reikia dar kartą paragauti. Taip. Vytautas gazuotas mineralinis vanduo. Jis tikrai yra geras.
labai jam dažnai būna akcija. Ir yra didelis butelys ir yra mažas butelys. Tai jau turite tame pasirinkimą, ar norite daug gazuoto vandens, ar nedaug gazuoto vandens. Jie turėjo reklamą, kad Vytautas po sekso yra gerai. Tai manau, tai automatiškai duoda +1 balą jam. Tai va, aš Vytautui duodu 4,5 iš 5. Toks visko, iš viso, apskritai, abu. Vytautas yra žymiai aukščiau negu Mėsainis. Bet jie abu sudėjus yra koks geras 4-3. Bet Vytautas labai daug prideda balų. Tai va, čia mano apžvalga į maistą. Susimatysime kitą kartą. Iki